Nori pravalyti grandinę ir ją susitept, o stovo neturi. Ir neturi, kas padėtų tau, palaikytų pakreiptą mocą. Tai tam dalykui paimsim paprastą kaladuką, tinka ir lenta. Labai ilgo nereikia imti, reikia pasižiūrėti, kad būtų šiek tiek aukštesnis negu šitas. Negu rėmas, tiesiog paima mocą, ant kojelės pastatom, pasilenkiam į save ir pakišim kaladėlį. Tik tai dedam ant tokio pagrindo, kad nenuslystų. Tai jeigu paimsit labai gulščiai, tai nuslys. Ir va, prašau, ratas sukasi. Galim čia prieiti. Jau galima imti, valyti ir tepti grandinę. O šiaip geriausiai įsigyti specialų stovą, bet jeigu jums reikia čia ir dabar, tai kodėlgi ne, tikrai jisai nenukris. Aš jį paklydinti jums. Va. Klydinu normaliai. Ir jisai laikosi. Aišku, žiūrėkit, kad būtų geras pagrindas. Pas mane čia guminis, bet šiaip jeigu turit kažkokį betoną ar kažką, tai žiūrėkit, kad neišslystų pagalys. Nu ir aišku, ant tokio pagalio, tai užvedinėt motociklą ir prasukinėt, tai šiaip nerizikuočiau, jau geriau tam naudoti tinkamą stovą, bet šiaip prasisuk grandinę prasivalyt, tai be problemų galite. Ir jeigu valote grandinę su skuduru, tai ir laikote ją vat šitoj vietoj, tai ratą sukite į šitą pusę. Nes jeigu ratą suksite į čia, galite labai smarkiai prisispausti pirštus.